Tai labą dieną, sveikinuosi su jumis iš kelio Los Angeles to Orange County, todėl kad pas mus prasidėjo Porsche savaitė ir šiandien turim pirmą renginį. Tai važiuojam į tokį garažiuką, ofisą, kur jie tuninguoja Porsche automobilius ir iš tikrųjų tai daro labai įspūdingai ir jų tuningas automobiliui prideda netgi 2, 3, 4 milijonų dolerių vertę. Tai pernai metais labai patiko mums šis renginys, buvo ir įdomi programa, ir gėrimų, ir maisto, ir ikrų. Tai manau, kad šiais metais turėtų būti dar geriau, tai parodysiu jums viską, kaip atrodo tie automobiliai, nes iš visų Porsche, bet jeigu kažkas neoriginalaus, tai man jie yra patys gražiausi, patys įdomiausi. Tai mes esame dideli Porsche automobilių fanai. Šiandien nevažiuojam su savo automobiliu, važiuojam su savo, bet važiuojam su savo šeimyniniu, todėl kad ilgas kelias, daug mylių, daug valandų. Tai tiesiog kamštyje stovėti nebūtų įdomu ir apskritai čia šiek tiek toks kitoks stilius bus, o vat šeštadienį važiuosim į pagrindinį jau Porsche automobilių renginį šį savaitgalį, tai manau, kad iš ten irgi parodysiu labai daug įdomybių. Tai važiuojam. Viskas, mes jau atkeliavom ir prasideda va čia žmonių Porsche automobiliai, su kuriais atvažiavo. Ir šiais metais matau, kad yra meksikietiškas gatvės maistas. Esu apie tai dariusi video, žinokit. Atrodo labai gerai, bet aš šitoj eilėj tai tikrai nestovėsiu, nes mes prie savo namų turim tiek tokių palapinių, kad ačiū nereikia. O Dieve, žinot, kas yra geriausia, kad mūsų draugai ką tik sakė, kad čia viskas yra nemokamai. Nu, tai va tada, aišku, kodėl laukia eilėje. Va, lėkštėse žmonės laiko, tai autentiškas meksikietiškas maistas, nes Los Andžele turim labai daug gero meksikietiško maisto. Čia va, galite prisidėti prie savo tako. Įvairių padažiukų. Ir gėrimų. Viskas. Ir įeinam į gamyklą. Iš tikrųjų, tai aš sakiau jums, kad man čia yra patys gražiausi. Jeigu tie vat senoviniai, klasikiniai Porsche automobiliai, tai būtent šiti Gunter Works. Pasižiūrėkite, tokie atnaujinti ir kaip ir sakiau, čia jau šiti kainuoja po kelis milijonus. Pažiūrėkite, vat kėdės. Pernai metais buvo galima ar daug arčiau ateiti, bet šiais metais gal kažkas atsitiko, kad galima pasižiūrėti tik iš toliau. Čia tiesiog yra žmonių dirbtuvės ir padaro tokį vakarėlį savo reklaminį. Tai kadangi jiems yra didelė reklama, tai žmonės gauna nemokamai pavalgyti, nemokamų gėrimukų. Eisiu to ir aš susirasti kažką išgerti, kokios Coca-Colos arba Red Bullį. Va, pasižiūrėkite, kaip jie atrodo, tokie tikrai labai išskirtiniai. Iš karto pamatai šitą tuningą ir gali žinoti, kad čia yra būtent Gunter Works, va, parašyta The Augusta. Ir štai kaip atrodo kėdės viduje. Ir pasižiūrėkite vat į šitą. Šitas yra vienas man gražiausių. Visas iš karbono padarytas. Atkreipkite dėmesį. Iš tikrųjų nežinau, kiek šitas kainuoja, bet tikrai bus keli milijonai. Kaip sekasi fotkinti? Reik priprasti. Mes turime Katiną iš Palangos. Fotografą, kuria labai gerai sekasi fotografuoti šitus automobilius. Tai tikrai, pažiūrėkit, kaip viskas įdomu. Iš tikrųjų, jeigu esate fanas, tai turėtų būti įdomu pamatyti visus šitus griaučius. Ir atkreipkite dėmesį, kad visur groja Rufus Diso muzika. Tai labai į temą iš tikrųjų. Čia turim tokį vieną iš įspūdingesnių spalvų, tai va čia man atrodo labai gerai parodo, kaip iš tikrųjų atrodo Gunter Works tuningas. Tikrai labai įdomiai, bet labai daug žmonių, labai sunku filmuoti, žinokit čia. Nes visi, kaip matote, su kamerom. Vat prieisim vidų, pasižiūrėsim, kaip atrodo. Irgi daug karbono detalių. Pernai metais čia turėjom ikrų, šiais metais 70's kokteiliai darosi reklamą. Tai čia yra ready to serve cocktails, kokteiliai tokiuose dėžutėse. Taip
puikiai reklaminė galimybė visiems. Ir viskas nemokamai. Čia, va, jeigu kada gyvenime darysite automobilį, tai žinokit, kad čia yra foje. Ir man labai patinka visos šitos statulėlės. Norėčiau tokią namuose turėti. Padovanot Algirdui. Vat jam tai tokia dovanėlė tai tikrai patiktų. Na, o šiais metais iš tikrųjų žmonių atvažiavusių su Porsche automobiliais yra šiek tiek mažiau. Ir didžiausią įspūdį padaro tai, kai organizatoriai suorganizuoja, kad priekyje stovėtų vien tik tais Porsche automobilio. Čia matote, kas suvažiavo, tas suvažiavo, tai pernais metais paliko tikrai didesnį įspūdį, pasistengsiu įdėti nuotraukas jums parodyti, bet vis tiek, jeigu įdomu, jeigu apie kokią svajojat ar planuojat pirkti, tai vat galite pamatyti iš arčiau, net nevažiuodami į kažkokį tais autosaloną. Čia vat, jeigu esate Gunter Works fanai, kurių jie tikrai nemažai turi, tai galite nusipirkti ir jų prekinio ženklo atributikos. Vat, kvepalų dėžutės, maikutės ir panašiai. Keliaujam, pasižiūrėsime, kaip atrodo visos šios dirbtuvės iš vidaus. Pasižiūrėkite, va ten, man atrodo, automobilio ratas gal plaunasi, žinokit, nesmerkite manęs, nežinau, bet tikrai labai įdomu. Aš tik galiu pagalvoti, kiek kainuoja įsirengti tokį ofisą ir kiek kainuoja turėti visą šią įrangą. Pernai metais ir šitą korpusą galėjom pamatyti. Šiais metais, matau, jie labiau apsitvarkė. Tai viskas čia, žinoma, yra sukurta reklaminiais tikslais. Tik aš nežinau, ar jiem atsiperka tokie renginiai ar ne, nes aš nežinau, ar mes esame jų tikslinė auditorija. Čia jau žmonės, kurie perka tokius automobilius, tai yra milijonieriai, kuriems išleisti 2-3 milijonus automobilio yra, nežinau, riešutai, kaip atsakytų mūsų buvęs prezidentas Trumpas, peanuts. Tai nežinau, bet gal va tokie žmogeliukai, kaip mes sukuriam turinio, kažkokį hypą padarom ir nežinau, jie mus maitina, dalina alkoholį, gėrimus ir panašiai, tai iš tikrųjų fainai. Ir aš esu pastebėjusi Amerikoje, kad jie niekada netaupo ant maisto ir alkoholio. Žinokit, kur ateini, visada bus kalnas vandens, kalnas alkoholio. Niekam čia savo nereikia neštis ir aš kalbu apie tokius viešus renginius, kur gali ateiti bet kas iš gatvės. Tai puikiai pramoga ir jiems reklama. Ir dar kitas dalykas, atkreipkite dėmesį, kad labai dažnai būna net irgi vyresnių žmonių. Tai va dar vienas dalykas, kuris man labai patinka Amerikoje, tokiuose renginiuose, tai kad visada būna įvairaus amžiaus žmonių. Nu, va, Lietuvoje tikrai, nesakykit, yra tas toks dalykas ir ne dėl to, kad pas mus yra kažkokia diskriminacija. Atrodo, tie vyresni žmonės tiesiog nenori eiti tos renginius, jie gėdijasi, nepripratę ar dar kažkas. Tai vat, parodykit jiem video, parodykit, kad ateina tikrai vyresnių žmonių, kurie net sunkiai paeina, nes nežinau, kaip aš priveršiu savo močiutę ateiti į tokį renginį ir sakyčiau, eik suvalgyk tako, eik pasižiūrėkit automobilį. Sakytų, nu ką aš čia vaikeli, nežinau ką rengtis. Tai va tas Amerikos laisvumas ir tų vyresnių ypač žmonių. Atrodo, nu jie visada žino, kad jie yra svarbus, jie turi savo žodį, jie yra gerbiami visuomeniai ir man tas dalykas nu labai labai patinka. Ir sakau, čia nuo pat mažiausio vaiko gali būti tikrai ir tų vyresnių žmonių. Čia net nenustepčiau, kad būtų koks ir 90 metų senukas, kuris atvažiavo ir žiūri į gražius automobilius. Tai va, jeigu turit vyresnių žmonių, savo gyvenime stenkitės juos ištempti iš namų. Vat mes turim tą tokį, nežinau, ar čia sovietinis palikimas ar kas, bet tikrai esu pastebėjusi ir net nebejoju, kad taip yra ne tik mano giminiai. O čia pernai metais mes irgi buvom su savo senoviniu 92 metų automobiliu. Tai jų buvo daugiau. Aš kaip visada sakau, čia man tokie maži saldainiukai. Tai vat, į kitą renginį, kur keliausim, tai bus viskas labiau organizuota. Ten jau žmonės netgi moka pinigus, kad
galėtų gauti vietą. Tai, manau, pamatysim daugiau, bet čia yra tiesiog žmonės iš savo geros širdies atsivežę mums viską parodyti. O čia yra mūsų keleiviai. Tai va su šitais automobiliais žmonės keliauja ir ant savo stogo pasistato palapinę ir kempina savo keliaudami po nacionalinius parkus Amerikoje. Tai man irgi gal iš išvaizdos nėra patys gražiausi automobiliai, bet žinau, kad daugam patinka. O ten yra Porsche Dakaras. Tai žinokit, irgi negalėjau patikėti, man atrodo, Algirdas sakė, kad kainuoja apie $300,000. Nieko nenusimanau apie šitą automobilį, bet kodėl jisai tiek kainuoja? Tikriausiai gali smėliu važiuoti ar dar kažkokiam sudėtingom sąlygom. Iš tikrųjų, man patinka pasižiūrėti Dakarą, bet 300,000? Nu, atsiprašau. Tai Algirdas kažkur dingo, o aš nusprendžiau, kadangi jau atvažiavau, tai suvalgysiu tą meksikietišką maisto, nes iš tikrųjų buvau labai alkana, važiuodami sustojom pavalgyti, bet yra maisto, kodėlgi neišbandžius. Čia dar tuo labiau, kad 1:20 nuo Los Andželo, tai gal bus geriau, gal bus blogiau, įvertinsiu. Šiaip esu padariusi ilgesnį video apie tai savo Instagrame, tai va, jeigu norit pamatyti, video vadinasi lietuviški kebabai Los Andžele, tai čia ne lietuviški kebabai, žinoma, bet meksikietiški ir galite pamatyti, kas yra meniu, kiek viskas kainuoja ir panašiai. Bandau dengti žmonės, kad nereikėtų dėti stikerių ant jų veido, nes po to paguglinti savo veidą, žinot, kad dabar galima tai padaryti, įsidėti savo veidą į Google ir parodys visur, kur jūs matotės internete. Oi, negaliu, tas stiliukas su tokio maikėm, tai... Nu, vat Amerikoje, žinokit, nėra vieno stiliaus, yra daug įvairių, kaip norite, taip rengėtės. Turim, vat, takos, pipirai, kašepio ir daug mėsos pasirinkti. Thank you so much. Can I get 2 with the pork and 2 with the chicken? Okay. Čia kažkokie, čia tai svogūnai, čia yra marinuoti, kaip matau. Cilantro, agurkai, va, mano bus snekas. Na va, pasidariau tokią lėkštę. Ir suvalgysiu prie Porsche automobilio. O čia iš tikrųjų mačiau, kad mes dar turim ir kavos kažkokios. Tai irgi čia visi naudojasi progą pasireklamuoti. Mornings OC, Orange County. Daro kokteiliukus ir mačiau, kad ten už jų yra kažkokių meksikietiškų gėrimų. Tai va, žinokit, šitam Porsche renginyje vienas iš populiaresnių automobilių yra vat, prezidento Trumpo Lamborghinis. Tai va, čia yra didelio fano, įsivaizduokit, net paukoja visą savo įvaizdį, kad pasidarytų vat, tokią plevelę. Čia rizikinga, gali ir kiaušiniais apmėtyti šiais laikais, bet iš tikrųjų vat, būtent šitą pusę Kalifornijos, Orange County yra žinoma kaip tokia konservatyvesnė, netgi Trumpas, kai darė savo ralius, tai būtent daro Orange County, nes Los Andžele tai būtų šiek tiek nepriimtina, bet vat, kai žmonės kalba apie Kaliforniją. Tai, žinokit, prisiekiu su žmonėm, bet ką tai paprašė manęs, ar gali nufotografuoti mano megztinį, nes pas mane megztinį yra užrašyta geriausia, mėgstamiausia dukra. Tai jau grįžau į Čikagą su šitu megztiniu, tai mano sesės visiškai pamiršo, bet dar vienas įdomus nutikimas. Labai gaila, kad suorganizavo šitą renginį taip vėlai, nes iš tikrųjų net nesimato visi šitie automobiliai, tik šiek tiek nebent priėjus. Čia tokia įdomesnė spalva, sakyčiau. Bet keliaujam atgal, ieškosim kažką atsigerti. Nu, žinau, kad tokio negražaus Porsche dar gyvenime nesu mačiusi. Nu, bet kiekvienas su savo stilium. Tai va, ką dar norėjau papasakoti, tai kol eilėje laukiame tako, labai įnirtingai kalbėjau su mūsų draugu, su kuriuo susipažinom iš tikrųjų viename iš šitų automobilių renginių. Ir kalbėjau lietuviškai ir prie mūsų priėjo tokie žmonės, vyresni senukai, bet nu, jiem gal bus 75-80 metų, taip įtariu. Ir jie sako, kokia jūs kalba kalbat? Sakau, lietuvių.
Ir jis, ta prasme, jau tikriausiai buvo, nujautė, kad mes kalbam lietuviškai, jis tiesiog išsižiojo ir sako, aš esu lietuvis, mano senelis buvo lietuvis. Tai pasirodo, kad senelis atvažiavo čia 82 ar dar anksčiau, buvo 12 metų ir vat, jo žodžiu, dabar jis yra lietuvis. Nežinau, kažkur pamečiau savo mintį, bet esmė yra tokia, kad iš tikrųjų va, tokių lietuvių mes tiek daug sutinkam. Iš tikrųjų šį savaitgalį pas mus bus lietuvių dienos, tai net galvoju nueiti, parodyti jums, va, ant kiek tie visi lietuviai, kurie net gali būti niekada nebuvę Lietuvoje, jaučia tokį ryšį, pasididžiavimą, jie sutinka lietuvis ir giriasi, kad jie yra lietuviai, nors niekada ten nebuvo. Bet žino, kad iš ten yra kilusios jų šaknys. Išbandom naują kolą Fanta iš Vokietijos. Žinokit, manau, kad ir Europoje galėsite greitai įsigyti, jeigu dar nes iš Vokietijos. Bet, wow, Algirdai, kaip vertini? Ne, iš tikrųjų. Nepatiko? Fanta kola. Wow, žinokit, visai nesitikėjau. Kola Fanta viename. Šiaip daug cukraus, 32 gramai cukraus. 130 kalorijų. Bet wow, skanu. Ne tiek daug gazo, kiek koloj, bet geras. Užskaitau. Ieškokit Vokietijoje. Wow, pasižiūrėkite, kokia čia spalva. Iš tikrųjų galima prisižiūrėti visokių spalvų šį savaitgalį. Čia turime GT3. O čia kaip mūsų tik Guards Red. Algirdas sakė, vadinasi irgi su auksiniais ratais. Ir sau išvažiuoja. Pažiūrėkite su baltais ratais. Ir šitas. Ir šitas. Bet čia jau kažkaip keistai šitas atrodo. O šitas tai kažkaip prisidarinęs visas juostas daug geriau. O čia turime klasikinį Porsche, kurį tuoj užturbins Gunter Works. Tai va čia jau paruoštas būti pilnai išardytų. Tai va taip jie atrodo ir po to pavirsta į tokius, kaip rodžiau jums prieš tai. Net numerį jau nuimti. Tai va, atsisveikinkite. Paskutinį kartą matote šį vaizdą. Vaikai va laukia, kol visi Porsche išvažiuos, kad galėtų pafotografuoti. Nu, jaunimui tai čia yra ką veikti, tai tikrai. Bye, guys! What happens when life breaks down? When there is systemic contradiction. Na ką, labas rytas, sveikinuosi su jumis šiandien ryte. Pas mus 9 ryto lekiam į vieną iš Porsche renginių. Kaip ir minėjau, jų Los Andžele šią savaitę vyksta labai daug. Tai mes išsirinkom į kelis nuvažiuoti, kad nebūtų per daug. Į visus tikrai neverta važiuoti. Tai mes važiuojame į tų kompanijų, kurios mums patinka. Vat vakar buvom Gunter Works, jau mes ten esam buvę. Tai tikrai patiko, buvo įdomu. Pavalgėm meksikietiško maisto, pabuvom su draugais, išgėrėm vokiškos kolos Fantos ir pamatėm gražių automobilių. Tai tikiuosi, kad jums patiko, o šiandien važiuojam į, pamiršau, Race Cars? Race Service. Race Service. Tai jie to organizuoja, atrodė, kad viskas labai stilingai. Stilingai žmonės organizuoja, man visada patinka. Ir ką, irgi parodysiu, kaip viskas ten atrodo, o vakare šiandien važiuosime į mano mėgstamiausią restoraną Los Andžele. Ir tai nėra tai, ko jūs tikitės, ne Cipriani, ne Noviko, ne kažkas prabangaus, o tiesiog labai geras, skanus maistas, unikalus konceptas ir iš tikrųjų labai rekomenduoju žmonėm, kurie atvažiuoja į Los Andželą. Suprasite, kodėl, taip sakau, šiek tiek vėliau. Tai neišsijungiam ir važiuojam toliau. Mes jau įvažiuojam, daug Porsche automobilių tikrai matom, bet dar čia tik tais yra stebėtojai atvažiavę. Matau, kad žmonės dairosi, laukia, geria savo rytinę kavą, iš tikrųjų tikiuosi, kad čia bus rytinės kokios kavos. Bet čia kaip mūsų senas buvo labai panašus, ne, gal čia senesnis, biškį naujesnis buvo. Bet kaip matote, daug stilingų žmonių, nu, kaip pasakyti stilingų, Los Andželo stilingų, žinokite, Europos stilis visai kitoks. O čia, vat, jie labai mėgsta tuos senovinius automobilius iš tikrųjų.
Vat, matote, ir stilius toks. Vat būtent tokius žmonės, vat tie race service ir pritraukia, nes ir patys tokį stilių propaguoja. Toks, sakyčiau, Los Andželo tikras stilius, žinokit. Kažkas man rašė, kad reikėtų rengtis kaip Europai, bet žinokit, nu čia kaip papūgos atrodytumėt, jeigu rengtumėtės kaip kokioje Anglijoje. Tai kas, kurie Algirdas jau pastebėjo, tai kad yra labai daug žmonių suvažiavusių iš kitų valstijų. Tai iš tikrųjų, va, dėl šito renginio, dėl to Luft Los Andželo, tai suvažiuoja žmonės iš visur ir kai kurie važiuoja patys ir būna susimetę labai daug daiktų į savo automobilį, kai kurie atsisiunčia savo automobilius, tai va čia toks yra vienas iš didžiausių Amerikos suvažiavimų. Tai pamatysim tikrai žmonių ne tik iš Los Andželo, bet ir iš kitų valstijų. Bet mes jau įeinam į Race Service, pasižiūrėkite, koks stilingas yra jų servisas. Tai ir žmonės tokius pritraukia, nes kaip ir sakiau, jie patys savininkai tokį stilių propaguoja, bet viskas labai stilingai padaryta. Ir vat, kaip matote, jiem labiau patinka klasikiniai air-cooled automobiliai. Tai čia jau naujesnių nepamatysit, bet jų toks stilius. Ir turi jie čia kavinukę, bet atkreipkite dėmesį, vat, kaip žmonės apsirengia. Ir va čia yra Los Andželo stiliukas, žinokit, kažkas man rašė, kaip jūs einate out. Būnate su šortukais ir su maike. Tai žinokite, čia tiesiog visos vienos šalies, vieno miesto taisyklės netinka visiems miestams. Los Andželas yra unikalus ir vat, būtent taip žmonės čia mėgsta rengtis. Jeigu šventė, žinoma, galima pasipuošti, bet iš esmės visiems patogiai, laisvai ir stilingai, savotiškai. Sakė Algirdas, didžiausias paršistas, jo parša netgi batus yra išleidęs. Irgi toks įdomesnis stiliukas su skrybelė. Kad ir parduotuvytę jie netgi turi. Bet man labai patinka, kaip žmonės apsirengia. Irgi labai faini džinsiukai. Atkreipia daugiau dėmesio į aprangą negu į paršą automobilis. Bet pasižiūrėkite, kaip labai stilingi. Aš sakau, mes kai turėjom, kaip ir patiko, kaip ir idėja smagi, bet, nu, žinokit, visai ne mūsų stiliui. Girdas mane ką tik patraukė nuo šito kaktuso, nes vos neįkritau filmuodama jums šitą automobilį. Bet, va, mato, ten turime didžiajuką, tuoj prieisim, pasižiūrėsim. Turime čia dar vieną įdomesnį automobilį, pasižiūrėkite, čia kaip įdomiai padarytas jo kapotas. Wow. Geras kilimėlis, ką? Man patiko vienam renginį, jau rodžiau jums paršą, bet šitas, žinokit, labai fainas. O čia ką turim? Šito serviso aksesuarai. Jeigu labai patinka, jeigu tai jūsų vaibas, atvažiuojate čia kavos. Čia va čia, net yra vietos, kur padirbti galima. Žmonės dirba. Nu, konceptas, nesakykit, tikrai labai įdomus ir labai LA. Automobilį, vat atnaujintą, gali vairuoti žmonės, kuriem patinka va toks stilius. Nu, žinokit, sakau, gali atrodyti fainai per Instagramą, bet visada reikia pagalvoti, vat, kaip jūs patys jaustumėtės tokiam automobiliui. Tai mes pabandėm, ne mums. Vakar buvom renginyje Gunter Works, tai čia jų yra didžiausi konkurentai. Bet man jų stilius yra visiškai kitoks, čia toks jau nauja klasika, sakyčiau. O vakar buvo toks moderni klasika. Ir man tos kitos patiko tikrai daug labiau. Bet galite pasižiūrėti, kaip atrodo viskas viduje. Nu, žinokit, tikrai įdomiai. Ir kvapas labai geras, kaip naujo automobilio galima sakyti, viskas atnaujinta. Tai va, su tokiu, tai žinokit, tikrai galėčiau važinėti.
kainą. Algirdas bandys atidaryti. Bet va, pasižiūrėkite. Va, būtent šitas. Nerašo kainos. 1,350,000. Va šitas. Sakė Algirdas, kad šitą alaus kompaniją juos remia. Tai va, einam parodysiu, kaip atrodo jų šaldytuviukas. Pasižiūrėkite. Sau dirbi ir aliuką gerėjo. Tai, žinokit, Amerikoje visą laiką penktadieniais at mano ofise po darbo visi atsidarydavo vyną. Turėjom irgi šaldytuviuką su alkoholiu. Įdomu kaip Lietuvoje. Čia tiek daug kamerų iš tikrųjų. Daugiau kamerų negu Porsche automobilių. Tai vat visi ateina ir taip kuria turinį. Iš tikrųjų, net atrodo, čia net bėgti nuo visų turiu, nes pas visus būsiu nuotraukose iš tikrųjų. Čia yra ką pamatyti iš tikrųjų lauke. Žmonės, kurie tiesiog atvažiavo. Tai paklausiu Algirdo, eisim pasižiūrėti. O čia įsivaizduokite, šitas žmogus turi netgi šio savaitgalio pagrindinio renginio Luft numerius iš Tennessee pasidaręs. Tai vat kokie dideli fanai. Mes tik tais pernai apie jį susižinojom. Šitas man patinka. Tai va, ką aš jums sakiau, kad žmonės atvažiuoja iš kitų valstijų, tai va pasižiūrėkite. Su lagaminiuku įsimetę, nes čia yra tik tais 2 vietos. Mūsų buvo identiškas, tik pilkos spalvos. Aišku, čia labai vaizdo priduoda ratai. Lipdukai, spalva labai gera. Bet man atrodo, kad tokiam automobiliui, tai žinokit, turi būti gera spalva. Nes, kaip aš ir sakau, 100 kartą man čia yra mini saldainiukai. Tikrai kolekciniai automobiliai. O mes su Algirdu dabar toks klausimas iškilo. Čia yra Porsche GT3 RS. Vakar jums rodžiau mėlyną tokį. Ir, pavyzdžiui, man atrodo, kad jam reikia daug spalvos. O čia yra tokia šokoladinė, prabangi spalva ir pasižiūrėkite, koks vidus. Čia yra sportinis automobilis, egzotinis. Tai aš tiesiog, man kažkaip visos formos dingsta. Man atrodo, toks stilius kokį Panamerai gal labiau tinka negu GT3 RS. Bet labai įdomi jūsų nuomonė. Čia vat su karbono detalėm. Nu, šitas fainas iš Vašingtono atvažiavęs. Įdomus ratai, kažkaip šiais metais labai daug pastebiu baltų ratų. Ir vat galim pasižiūrėti vidų, kaip žmogus pasidaręs. Va tokiam automobiliui, tai man tinka tokie visokie raštai. Tai pusryčius mes valgysim slaptoj vieteliai. Atkreipkite dėmesį, čia yra rezidencinė gatvė. Ir toj rezidenciniai gatvėj vienas namukas yra paverstas į pusrytinę, kur yra sumuštinių ir kavos. Tai einam, parodysiu viską. Žiūrėkite, kaip čia atrodo viskas. Tiesiog namukas ir mes keliaujame į vidų. Čia yra visokių vaisių. Tiesiog tokia deli, iš tikrųjų man primenanti New Yorką. Bet kad įsivaizduokite, jinai yra tiesiog rezidenciniai gatvėje, tai čia yra Amerikoje visiškai nematyta, nes kiekviena vieta turi savo zonas, vadinasi zoning. Tai va, tu bet kur gyveni, negali daryti tiesiog kavinukių ar servisų ir panašiai. Tai čia yra labai įdomu, kad būtent taip yra viskas. Čia netgi yra, pasižiūrėkite, gėlyčių. Galima nusipirkti. Kavos. Bet, sakau, įdomiausia tai yra, einam parodysiu. Čia sumuštinis iš tikrųjų daro. Parodysiu, kaip tie atrodo sumuštinukai. Čia turime kepėją. Ir parodysiu, kaip atrodo jų patio. Tai balkoniukas, kuriame galima atsisėsti. Nu, pasižiūrėkite, čia pilna parduotuvė. Ta prasme, tiesiog krautuvė. Lietuvoje aš esu mačiusi, kad namukose, ten kokiam Palangoje atrodo namas, kuriame galėtum gyventi, o iš tikrųjų ateini ir ten yra parduotuvytė, kokia aibė, pavyzdžiui, Palangoje. Bet, nu, čia yra visiškai neįprasta. Pažiūrėkite, koks fainas balkonas, kur galima
prisėsti, išgerti kavos. Tiesiog taip fainai žmonės įsirengia, čia labai daug gamtos yra, va ten dar vienas krioklelis yra. Tai tikrai. Čia žino apie šitą vietą, tai vietiniai, kurie čia dažniausiai gyvena ir va, gali jums rekomenduoti. Nes šiaip, kaip koks va, žmogus, kuris lankosi Los Andželė, sužinos, kur yra Culver City ir kur yra kažkoks marketas name. Tai įsivaizduokite, iš lauko atrodo kaip paprastas namas, o čia pažiūrėkite, kiek turi vietos. Netgi picos matau, pietums galite gauti, vat kokią. Tai žinokit, čia nerodau jums kažkokių prestižinių vietų, tiesiog rodau, vat, kaip iš tikrųjų tikras Los Andželas yra, nes manau, kad yra žmonių, kurie apsilanko Los Andželė ir parodo jums, vat, kur galima į kokius ten marketus, tokius turistinius labiau eiti ir apskritai, jeigu aš einu į kažkokias tas prestižinės, kaip jūs sakot, vieteles, tai žinokit, aš visą laiką ir pasakau, kur yra geresnė, kur yra paprastesnė, čia tiesiog, vat, išlipom iš lovos, nuvažiavom į renginį, užsukom į kažkokį fainą marketuką suvalgyti skanaus sumuštinio. Tai man tokios vietos labai patinka, man jos yra įdomios, jos yra netipinės Amerikoje. Man patinka viskas, kas yra taip smulkus verslas, nes čia, čia akivaizdu, kad žmogus tiesiog vieną sugalvojo, įsirengsiu dėlį vidury savo rezidencinės kaiminystės. Ir man vien tas faktas labai patinka. Na va, ir Algirdas išrinko mums staliuką, pasižiūrėkite. Viskas detaliai apgalvota. Aš kaip sakau, tokios vietelės, tai atrodo, kad yra vietelės su dvasia. Ir va, žmonės, kurie gyvena kaiminystėje. Kas įdomiausia, europiečiams būna tokiose kavinėse, kad dažniausiai žinokit, kad ir kokia būna kavinukė, labai retai kada siūlo nevienkartinius indus. Tai yra pusrytainės ten urtkafe ar prašmasnesnės, bet kadangi čia sumuštinis toks didelis kainuoja tik $14, tai, o kava 2, tai va tokiose vietelėse, žinokit, priimtina pas mus yra tiesiog va, išsinešimų viską supakuoti. Bet va mūsų itališkas sub sumuštinis, pažiūrėkite kokia duonelė, tai čia yra naminė, tikrai labai skani. Tai. Nenoriu iš tikro išdarkyti jo, bet Bella Hadid turi savo receptą jam tik tokia, žinokit, tai labai skaniai. Ar Gigi Hadid ar Bella Hadid, bet žinokit. Rekomenduočiau pasigaminti namuose, nes labai skanu. Svarbiausia sweet peppers įsidėti. Na ką, ir viskas. Atėjo ta vakaro dalis, kai pagaliau važiuojam į mano restoraną. Iš tikrųjų, nežinau, kodėl tai pasielgiau, bet praleidau pietus, nes turėjom valgyti vėlyvus pietus ir pagalvojau, kadangi važiuojam į vietą, kur susimokėjus $45 gali valgyti kiek nori ir ten yra taip skanu, kad aš ir noriu ten valgyti kiek aš noriu. Pagalvojau, kad nereikia čia prisivalgyti, nes po to važiuosiu ir neturėsiu vietos valgyti maistą, kuris man yra labai skanus. Tai iš tikrųjų labai blogas laiko planavimas ir dėl to dabar šiek tiek esu pikta, liūdna ir labai alkana. Bet vis tiek važiuojam, tai kažkur viduje tikrai turiu šiek tiek laimės. Tai parodysiu jums mano mėgstamiausias restoraniukas Los Andžele. Važiavau tokią korėjietišką plazą, nes Los Andžele mes turim didžiausią korėjiečių bendruomenę visoje Amerikoje. Tai pas mus populiariau yra ne Chinatown, o Koreatown. Pasižiūrėkit, kaip fainai čia viskas. O dieve, jau dabar yra žmonių. Mes 6 atėjom tikėdamėsi, kad nereikės laukti. Einu. Patinka tokios korėjiečių vietelės, nes pasižiūrėkite, yra korėjietiški hotdogai. Ant pagaliuko su sūriu ir dešrele viduje. Ir daug įvairių boba gėrimų. Žinokit, jau tiek laukia žmonių, čia negalima pasidaryti rezervacijos, bet, žinokit, verta laukti, kaip žmonės įdomiai apsirengia, bet visi šitą vietelę žino kaip korėjiečių barbecue su paršiuku viršuje. Tai pati geriausia vietelė. Mačiau, kad net Orijus buvo čia, kai lankėsi Los Andžele. Kaip atrodys mūsų korėjietiška vakarienė. Viską, ką norima, už $45. Šalia mėsos turim tokius padažiukus. Čia šitas yra su druska, toks saldžiarūgštis. Ir priedai, tai tofu marinuotas, kimči, marinuoti kopūstai, pupelės. Šitas popierius labai svarbus ir ridikų popierius, man atrodo.
Thank you. Pažiūrėk čia kiek. Juodas Rip Finger labai geras. Pietiškas gimtadienis. Jeigu aš išvesiu gimtadienį, man irgi taip bus. Žiūrėkite, kiek atėjo, mes jau išeidinėjom ir kiek atėjo žmonių. Ir lauks dabar čia, žinokit, net porą valandų, nes buvo labai skanu. Labai nedaug nufilmavau, bet galit mano Instagrame pažiūrėti reportažą apie tai. Na ką, šeštadienio rytas atėjo ir aš jau esu Luft renginio parkavimo aikštelėje. Aplinkui vien Porsche automobiliai važinėja, iš tikrųjų parkuojasi. Algirdas sako, čia tikiuosi nebus geriausi automobiliai parkavimo aikštelėje. Bet iš tikrųjų ne, Instagrame jau matėme, kad tikrai viskas labai įdomiai padaryta, pateikta. Tai nekantrauju jums parodyti ir manau, kad bus labai įdomu autofanam. Jau Porsche fanai pasipuošia automobiliais ant savo maikų va. Šis renginys vyksta Universal Studios. Nežinau, ar girdėjote, Holivude tokia atrakcija yra kaip Disneylandas suaugusių žmonių. Tai aplinkui matosi. Pasižiūrėkite, kaip čia atrodo viskas, net taip pat Hario Poterio tema yra. Niekada mes dar nebuvę, nors gyvenam čia jau daug metų, tai būtinai reikės kada atvažiuoti. Galite pasižiūrėti, kaip dalyviai apsirengę yra. Visi patogiai, kaip aš sakau, Los Andželo stiliukas. Niekam nereikia puoštis ir tiesiog atsinešat gerą nuotaiką ir einat pasižiūrėti Porsche automobilių. Fainai, kad atsiveža šeimos vaikų ir kiti savo vaikų kitame pavidale. Pažiūrėkite, vien vaikai ir labai patinka man matyti jų aprangas. Viskas yra Porsche tema. Bet kokio dydžio čia tie autobusai iš tikrųjų. Šitas ir šitas. Tai dabar mus surikiavo visus į eilę, paskaičiavo ir laukiam savo raido. Vat ir mūsų atvažiavo. Nu, wow, mes ką tik išlipom iš savo autobuso ir pasižiūrėkite, čia kaip visas senamiestis pastatytas, industrinis kažkoks. Ir va taip atrodo pati pradžia, tik išlipus iš automobilio. Aš šiandien prisiderinus prie Algirdo, balta maikutė, sijonukas ir kėdukai. Algirdas man priminė, žinokit, kad visi šitie žmonės čia pasistatys savo automobilius. Aš galvočiau logiškai, kad jiems turėtų kažkas sumokėti. Bet žinokit, yra atvirkščiai. Jie patys susimoka daug daugiau pinigų, negu mes už dalyvavimą, kad čia galėtų pastatyti savo automobilį. Wow, pasižiūrėkite, man kaip patinka čia pastatytas. Nežinau, aš einu patikrinsiu, ar čia nedirbti. Aš galvau, kad čia dirbtinis miestelis kaip Universal pastatytas. Einu toj patikrinsiu duris, pasižiūrėsiu, ar čia iš, nežinau, popieriaus padaryta, ar čia tikri namai. Nes man, aš kaip ir sakiau, tikrai taip ir padarysiu. Nežinau, kad čia tikri namai ir ten galima įeiti vidų. Būtų, jeigu būtų atrakinta. O, kaip fainai, visi fotkinasi prie savo automobilių, bet tikrai kaip padaryta įdomiai. Tai vat filmams tokius miestelius, žinokit, irgi pastato dažnai. Ir čia niekas neveikia, čia yra tiesiog pastatyta viskas tiesiog tikriausiai filmavimui. Geras. Aš turėjau įminti šitą miestą, niekada nebuvau Universal Studios, todėl nežinojau, bet pasigūglinau ir iš tikrųjų čia šita pusė vadinasi New York Street. Ir iš tikrųjų čia yra filmuojami filmai, kai norima parodyti, kad esi New York'e, kartais sakė pakeičia pastatus, kad atrodytų šiek tiek kaip Londonas. Ir todėl čia viskas yra tuščia viduje, todėl kad pagal temą įrengia viską viduje. Tai pavyzdžiui, kaip aš galvoju, kad vyksta, tai tikriausiai, pavyzdžiui, jeigu filmuoja Peaky Blinders ir jiem reikia parodyti kokias scenas, nors nežinau, kur juos filmuoja, bet čia kaip pavyzdį tiesiog naudoju. Tai vat padaro iš šitų tuščių restoraniukų tiesiog vat kažkokį pubą ir taip sukuria, žodžiu, atmosferą filmui. Tai labai
labai fainai pamatyti iš tikrųjų. Man atrodo, čia net turą galima pasidaryti, kai nevyksta šitas renginys. O va ten vat galite pamatyti tos autobusiukus, tai va jeigu norit pasidaryti turą, važiuoti aplink visas studijas ir teminį parką, tai va galite tais autobusiukais. Bet iš tikrųjų čia yra viena įspūdingiausių lokacijų, ta prasme. Algirdai, nesakyk, ką? Tokia, ne tik, kad viskas sustatyta yra kažkokioj parkavimo aikšteliai, o Universal Studios, kur realiai yra filmuojamos laidos, serialai, filmai. Labai įspūdingai viskas atrodo. O čia pasižiūrėkite, kaip gerai atrodo visas tas spalvos. Aš jau pasikartosiu kokį 10 kartą, bet nu čia yra tokios kolekcinės mašinos, automobiliai. Vat ir būtina, man atrodo, kad būtų kažkokia spalva, kuri tiesiog papuoštų jūsų garažą. Man tai nerealiai atrodo. Algirdas sakė, kad prie kiekvienos mašinos galima rasti kažkokį lipduką, kur galima pasiskaityti apie tą automobilį. Eisim paieškoti, ant šitų nebuvo. Bet wow. Vat Algirdas toj suras automobiliuką. Va, ir galite pasižiūrėti, jeigu labai patiko. Aš vis dar negaliu patikėti, kad aš esu dirbtinėme miestelėje. Wow, pasižiūrėkite iš tus balkonus. O va šitoj pusėje tai čia jau yra popierinės sienos, va galit matyti, kokios storio siena čia yra. Ir filmuose atrodo tikriausiai labai realistiškai. O čia jau iš kažkokios kitokios medžiagos statyta, gal netgi kai kurie su tikrom plytom, bet sakau, neturiu gido, tai tiksliai nepapasakosiu, bet manau Universal Studios turas tikrai turėtų būti vertas kiekvieno $1. Va čia jau žmogus į savo gyvenimą prisitaikė. Puikiai pasižiūrėkite, ir kuprinė pritaikyta, ir visi aksesuarai. Va taip aš ir įsivaizduoju, kad žmogus su tokiais pomėgiais, akimi, tokiam detalėm tikrai mėgsta tokį šokoladinį, klasikinį Porsche automobilį. Parodyk tą. Algirdas nuskanavo lipduką ir rado vat, žmogaus puslapį, rodo visus renginius, kur važiuoja vat, savininkas. O čia tikri auto entuziastai susirenka. Pažiūrėkit, visas maikės vienodas Carrera. Tai, pažiūrėkit, čia vien Porsche, taip pat lietuvių dizaineriai. Kurkite ir siųskite į Ameriką. Geras. O čia man labai patinka, atrodo, iš tikrųjų kaip teatras, tai vat, kai žmonės filmuose perka bilietus į kino teatrą, tai vat, žinokit, gali būti ir šita vietelė. Va, čia prie valyklos Framingham, prie ledainės Jacob's Appliance Services. Wow, nu čia man ir Porsche labai patinka, bet ir visas šitas miestelis ir visa idėja tiesiog nuostabu. Va, Liuf knyga, tai viena iš priežasčių, kodėl šitie visi savininkai mokasi už bilietus, tai jų tikslas yra kada nors atsidurti šioje kolekcininkų knygoje. $140. Čia Niujorke, vaibas. Algirdas labai piktas, nes visi šitie yra užsirašę 9/11 fuckers. Įdomu, kodėl. Va, vėl tas fuckers. Čikagos vėliava iš Čikagos. Va, sau prie pubo ir prie second hand shopo stovi va tokie Poršiukai. Jis jau daugiau nebenori Porsche automobilių. O čia turim
Bet vietelių, kur galima nusipirkti kavos, bandelių. Matau, ten irgi kažkoks maistas sunkvežimis yra. Good Boys Coffee Roasters. Tai jeigu norit, galima laukti eilėje. Bet mes pavalgėm iš anksto, nes čia tokias eilės laukti, tai žinokit, yra pasiaukojimas. O atkreipti dėmesį į kainas. Tai žinokit, aš džiaugiuosi ne tik, kad eilėje nereikės laukti, bet ir už kavą iš va čia mokėti $8. Ta prasme, Aislate 12-13. Aš žinau, kad čia net Los Andželo yra visiškai neadekvačios kainos. O iš tikrųjų specialiai renginiui yra padaryta netgi Luft Blend kava. $25 už pupelės. Tai čia dar visai nebloga kaina, bet labai fainai, kad galime tiesiog virtuviai pasistatyti kaip aksesuarą, todėl kad su Porsche automobiliais. Nu, bet ir lupa už latte. Wow, įsivaizduoju, kad dabar 2 valandos yra tikrais renginys prasidėjęs, o kiek jau daug nėra nei arbatos, nei vandens, nei kažkokių kitokių dalykų. Wow, netgi ham and cheese croissant'o nebėra. Organizavimas tai šitos kavinukės ne pats geriausias. Bet visi Porsche savininkai nori turėti unikalius numerius, bet panašius į originalų automobilio pavadinimą, tai visko sugalvoja. Carrera. O čia turime ralio automobilį, tai va šita dalis nusiema ir gaunate ekstra lempų. Ir čia yra parašyta, kiek kainuoja šitas automobilis. Įsivaizduokite, nežinau, čia dabar gal atnaujinta kaina 3,5 milijono. What? Aš čia, žinokit, juokingai vloginu su telefonu. Pasižiūrėkit, kokie profesionalai čia vaikšto. Su kokiom antenom. Wow. Ir apskritai tiek daug žmonių su kamerom iš tikrųjų, kad wow. Dona podcasterėm, kurie aptarinėja labai įdomias temas. Hello. Mums pamojavo. Priimkite pasisveikinimą. Čia turime ką? Irgi kažką pardavinėti. Čia, žinokit, šitoj pusėje yra labai daug žmonių, fanų susirinkusių, tai bandau praeiti. O čia turime Tech Hour laikrodžius. Ir vat galite pasimatuoti. Jie, žinokite, turi kažkokią kontraktą su Porsche ir daro Porsche Edition laikrodžius. Tai va šį kartą turime Tech Hour Carrera. Esu mačiusi, kad jie vieną turėjo labai įdomią kolaboraciją su tokiu Rio Cam fotografu, kuris fotografuoja moteris iškritusias iš Porsche automobilių. Tai va, kaip atrodo toks laikrodis. Jau jeigu esate fanas, vairuojate, gali patikti. Bet man tai ne mano stiliaus. Va, galite pasižiūrėti, su kuo jie dirba. Ryan Goslingas, kiti aktoriai. Vienas įdomus dalykas, tai kad daug Porsche savininkų, žinokit, nieko nedaro savo automobilį ir ypač jeigu kolekcionuoja, bet kažkoks yra dalykas, kad nori viską išlaikyti originalioj būsenoj. Irgi įdomu pamatyti, kaip sensta Porsche ir yra nerenovuojami. Pasižiūrim, kaip atrodo tas vidus. Žinokit, nemeluosiu, šiek tiek jau pavargau, nes pas mus šiandien yra 30 laipsnių šilumos, bet dabar pamatėm labai įdomi pusę, tai kaip Teksasas, tai va, jeigu kažkas filmuojasi filmuose apie Teksasą, kaubojai, rangeriai, tai va, būtent ten dabar įeina. Čia pasivaikščiojus, galite ateiti pavalgyti, kaip matau, čia žinokit yra visko, ir burgerių, ir kažkas suši valgo su pagaliukais, eisim apžiūrėti. Pafilmuosiu, kaip atrodo, važiuokit, čia galima nusipirkti ir kolduniukų azijietiškų. $20 tokie kainuoja.
tikiuosi ne 5. Ir ten turime ledų, sausainių ir panašiai. Vienas dalykas tokiuose renginiuose, tai tikrai kainos. Matėte ir vanduo, kiek kainuoja, ir kava, ir koldūnai. Tai geriau yra pavalgai, nes čia nevyksta taip ilgai. Čia gali porą valandų pabūti ir savo nuvažiuoti kažkur Los Andželė skaniai pavalgyti. Iš Teksaso persikeliam į kažkokią indišką šventovę, ar čia, nežinau, tailandietišką kažkokią ceremonijų zoną, bet nuostabiai atrodo iš tikrųjų, pažiūrėkit. Ir kaktusai, toks net nesuprasi čia. Ir Teksasas, ir kažkokia šventykla. Aš nežinau, ar jūs mane girdite, bet čia yra tie visi automobiliai, kuriuos aš jums rodžiau pirmą dieną. Gunter Works tuningas, kurie kainuoja virš 2 ir 3 milijonų. Tai va, jų zona yra priešai šios šventyklos. Irgi įdomus vaibas, pasižiūrėkite, kiek žmogus banglenčio atsivežė. Nežinau net kaip išlaiko ir kaip nebijo. Universal, trečiai. Čia dar vienas bariukas, bet labai įdomu, žinokit, čia yra vanduo. Vanduo kaip pieno kartonė. Tai vat. Labai stilingai atrodo. Kaip aš galiu apibūdinti visą šitą patirtį kol kas, tai Disneylandas Porsche mėgėjams. Todėl, kad mes vaikštame tarp tų visų zonų, kurios man labai primena Disneylandą, kad kažkur yra Harry Potteris, kažkur yra dar kažkokia tema ir visur prie šitų gražių netikrų pastatų yra nuostabus Porsche automobiliai, kurie kainuoja milijonus dolerių ir jūs galite prieiti prie jų, paliesti juos ir prie jų nusifotografuoti. O čia žiūrėkite, įeiname į zoną, kur yra amerikietiški suburbsai. Tai va, aš vieną video jau dariau iš tikrųjų. Rodžiau jums, kaip atrodo amerikietiški suburbs namai priemiesčio. Tai va, įsivaizduokit, va čia kai filmuoja, dažnai galite matyti va, būtent šitą kiemą. Tik be šitų Porsche automobilių šalia. Tai va, dar turime maisto vagonėlių čia. Man visada labai patinka parodyti jums, ką valgo amerikiečiai ir kiek viskas kainuoja. Tai va, keliavam pasižiūrėti į meniu. Vat pamatysite, čia matau meksikietiškas maistas, tai turim burritas, loaded fries, brisket birria tacos, tacos $20 už 3 ir burritas $20. Tai mes visi kaip grupelė nutarėm, kad tikrai važiuosim kažkur kitur pavalgyti, bet čia maistas manęs ir nevilioja ir dabar renginį praleisti valgant ir dar susimokant daugiau pinigų negu šiaip kainuoja, man atrodo verta. O čia įeinam į Ispanijos kažkokį kaimelį. Iš tikrųjų gal ir net Italijos, man labai primena jisai kažkokius epizodus iš filmo apie Enzo Ferrari. O čia kažkoks itališkas romantinis kaimelis. Tikrai labai gražu ir spalvota ir einam pasižiūrėsim automobilius, kuriuos čia pastatė. Va, pasižiūrėkite, mes galime sakyti, kad esame Europos kažkokiam kaimelyje. Va, amerikiečiai po to ir galvoja, kad jau aplankė Europą ir kad Europoje tokie ploni pastatai. Žinokit, net nebejoju, kad yra žmonių, kurie galvoja. Bet, nu, žinokit, atrodo ganėtinai realistiškai. Tiesiog mes žinom, kad čia yra optinė apgaulė. Va, didžiajus mūsų. Čia gal kokioje Graikijoje. Pasižiūrėkit. Vaistinė. O čia žmonės apžiūri savo techniką. Čia vas turime pritaikytą automobilių stiliuką. Pasižiūrėkit, nu čia labai gyvybingi europietiški miesteliai kažkokie ten.
Čia lyg ir Prancūzija, ir Italijos, galiu matyti ir Ispanijos, ir Graikijos šiek tiek. Pasižiūrėkite. Va čia tai Barbės automobilis. Perlamutrinis čia. Nu čia labai jau tinka jai stilių, žiūrėkite ten. Turime Tiffany spalvos ir vidus toks pats. O čia turime violetinę. Tai vidus pritaikytas prie išorės. Ir čia vat europietiški turistai fotografuojasi. Man labai patinka šita spalva. Tikriausiai viena iš mano mėgstamiausių. Prie mėlynų gėlių. O jūs tai pasižiūrėkite, va čia tai influenceris. Pasižiūrėkite, kiek technikos turi. Laikytuvai. Galbūt čia šitas ir knygai filmuoja. Wow. Sako, vat mes grinai Italijoje esam, nes pasižiūrėkit tikrai, nu ir lipti daug. Kažkom primena Algirdai Positano, ką? Nes lipom laiptukais, vat, iki savo viešbučio ir iki apačios. Vat kažkas kalba itališkai, tai vat galėtume jų pasiklausti, ar primena Italiją, ar čia visiškai nerealistiška. Nu va čia Italijoje mes atėjom pasižiūrėti šitą automobilį. Mums atrodo, kad šitas yra pagrindinis šio renginio automobilis, nes kiekvienais metais yra parinktas toks kaip simbolis. Tai va šiais metais turime šitą lenktyninį. Vat, čia galite pamatyti, kas vairuoja. Pasižiūrėkite, koks priekis atrodo. Nu, atrodo įspūdingai. Pasižiūrėkite, kaip atrodo plytos šitos reikia paliesti. Nu, žinokit, labai tikroviška. Čia būnant, tai užsimanai saldainių suvalgyti. Haribo guminuko arba Skittles. Pažiūrėkit. Ir kaip prižiūrėta, nei vienos dulkytės, nei vieno nubėgimo. Viskas nupoliruota. Pasižiūrėkite. Netgi kvepia tuo Porsche Signature kvapu. Parašykit komentaruose, kuri jums labiausiai patinka iš visų, ką rodžiau. Kokią spalvą rinktumėtės. Man labai labai fainos. Ir dar vieną didžėjų turim. Tiesiog aš nesuprantu, kiek mes turime daug didžėjų ir visur muzika tokia pati groja. Mes visi kalbam, kiek daug įdėjo darbo visi ir organizatoriai sugalvoti, kaip, kur pastatyti tos automobilius, kad būtų vientisumas kažkoks, bet ir dizaineriai, nes vien yra visokios sienos, tvoros ir panašiai dekoruoti. Ką, mes jau grįžtame atgal, kur viskas prasidėjo, tai dar pažiūrėsim, ar kažką praleidom ir važiuosim pavalgyti. O mes prieinam prie automobilio, kurį darė vienas azijietis, neatsimenu, ar iš Japonijos jisai ar iš kur. Ir Lietuvoje iš tikrųjų jis buvo atvažiavęs ir kažkam darė automobilį. Tai va čia jo darbas. RWB. Netgi dviratį čia galima užsikelti. Atrodo fainai, pasižiūrėkit koks vidus. Wow. Viskas nauja. Labai fainai. O Dieve, ko čia laukia visi šitie žmonės? Prašau, nesakykite, kad maisto. Wow. Jūs taip pasižiūrėkite, kokio ilgumo čia gal išeiti. Aš neįsivaizduoju. O tu Dieve. Na, o čia Kalifornijos jau stiliuko su juostom. Nežinau, ką jos simbolizuoja, bet atrodo lyg vaivorykštė. Ir man pažiūrėkite, kokios sėdynės. Man labai patinka sėdynės, bet nežinau, man tos spalvos, man geriau būtų viena kažkokia spalva, bet atrodo tai tikrai labai įdomiai. Tai
Tai žinokite, čia tiesa, iš tikrųjų mes čia laukiame eiliai prie išėjimo, tai aš dar galiu pafilmuoti šiek tiek, kol vaikštinėjom. Nu, bet supratot renginio esmę. Air-cooled Porsche event. Viskas, mes jau išvažiuojam šiame prabangiame autobuse limuzine. Taip karšta buvo, kad aš net džiaugiuosi, kad mes jau iškeliaujam iš čia. O čia labai daug yra visokių autobusiukų, fūrų, nes čia yra filmo kūrėjų įranga visa sudėta. Bet viską galima apžiūrėti, čia net važiuojam. O čia įvažiavimas į Universal, dabar pas mus yra Halloween Horror Night. Tai va, žiūrėkit, visos studijos, kur viskas vyksta, tai žinokit, kai žmonės atvažiuoja į Los Andželą, tai galvoja, kad viską pamatys žvaigždžių alėjų, bet iš tikrųjų, tai va, čia daugiau galima pamatyti įdomybių, tai aš sakyčiau, vietoj žvaigždžių alėjaus iš viso ją praleisti, jeigu būtų mano asmeninė rekomendacija, nes ten tikrai gali nuvilti, o va čia tai jau tikrai, žinokit, įdomi patirtis. Ir čia, ką aš rodau, tai įsivaizduokit, čia tik tiesiog trupinėliai, todėl kad mes nemokėjom už Universal bilietą. Čia tik tais, vat, matom visokias studijas, jau furgonus, o būnant Universal, tai galite turus visokius iš vidaus net pasidaryti. Čia dažnai galima net užeiti irgi į šou visokius, kurie vyksta. Tai vat, jeigu lankysitės, tai galite nusipirkti bilietus į Andy Cohen show ir panašiai, jeigu žiūrite reality TV. Labai daug visokių.